Šis romanas tai pasakojimas apie tris moterų kartas sovietinėje Latvijoje. Apie nemeilę, kuri yra kaip išsigelbėjimas, apie aplinką, kur nuodais virsta viskas, netgi motinos pienas. Apie gydytoją, tremtinio dukrą, iš kurios sovietų valdžia atima viską. Apie mergaitės vienintelę atramą, meilės ir paguodo šaltiniu tapusią motinos motiną. Apie tai, kaip išlikti savimi. Mes stovėjom ranka rankon su daugeliu kitų ir verkėm ne iš džiaugsmo dėl laisvės, kuri atėjo, bet iš skausmo dėl motinos, kuri jos atsisakė.